Čia Kauno sporto halė ir čia šeštojo turo futsal A lygos susitikimas tarp pirmenybių lyderių Vilkaviškio Bruklino ir Kauno Žalgirio pusėje ir na šį taktika duoda vaisių. Nepabaigiau sakinio, bet baigiu dabar. Vinicius Carvalho čia pat muša pirmąjį rungtynių įvartį. Vos kiek daugiau nei viena minutė sužaista ir labai graži žalgiriečių kombinacija ir Vinicius svečiai iš Vilkaviškio. Praranda kamuolį dabar vilkaviškiečiai, apeliuoja į teisėją. Tai atsispindi ir jų turnyras Kauno Žalgirio žaidėjas ir tuoj pat įmasi darbo. Igoris Gintaro Čibirka yra 35 metai. Vietinėje arenoje. Muša dabar įvartį, taip, net pats nustebęs žiūri į vartų tinklą Kauno Žalgirio kapitonas Lukas Sendžikas šiuose čempionų lygoje, pelnė du įvarčius pirmame mače su Kipro čempionais, na, o dabar švelnina rezultatą svečiai, štai taip, Bruklinas į Žalgirio įvartį atsako savo rezultatyviu smūgiu ir kasgi pasižymi dešimtą pagrindinė sudėtie žaidėjų ir perima kamuolį šeimininkai. Reimaris labai gudriai iš po varžovų kojų dabar pastebėjo, kad Bruklino vartininkas nemato smūgio momento ir techniškai pasiuntė kamuolį į tolimąjį vartų kampą. 3-1. Praranda kamuolį Brazilas. Štai koks Bruklino komandos legionieriaus linijos, o po to apsikeitė rolėmis. Ir taip šiek tiek suklaidino varžovus ir Vinicius Carvalho muša savo antrąjį ir ketvirtąjį komandos įvartį. Gražus Brazilos smūgis, tiksliai į apatinyboje. Ir geras dabar Luko Sendžiko perdavimas ir Tomas Bučma atsiliepia į šį Luko Sendžiko asistą ir siunčia penktąjį įvartį į Bruklino komandos vartus. Ir įžaidžia kamuolį Bučma, atrita vargiausios pasaulio salės futbolo rinktinės. Parašas nėra guminis, nėra begalinis. O dabar Vinicius Ignas Raštutis. Na, gražiai dabar išlaukė komandos draugų. Vėliau žaidė užsienio komandose, na, o dabar grįžo į aikštę. Prasidėjo sporto halėje. Bučmos perdavimas Jordanui, šis atmeta Vitinio ir Vitinio muša šeštąjį įvartį. Bei didina Kauno Žalgirio persvarą iki 5 įvarčių. Kągi, sveikinimai žalgiriečiams, susigražinus pirmąją vietą turnyro lentelėje su 15 taškų po 5 mačių Žalgiris grįžta į futsalo lygos viršūnę. Na, o Bruklinas buvo dviejų futsalo lygos lyderių susitikimas, bet pažvelgus į švieslentę atrodo, kad žaidė skirtingo lygio komandos. Ar iš tiesų tos rungtynės buvo tokios lengvos? Ne, tai tikrai nebuvo lengvos varžybos. Stipriai dirbom, ruošėmės varžybom. Gal kiek pasisekė, gal ne. Aišku, buvo daug įtampos ir mes pražangų prisirinkom ir jie, tai kad lengvos varžybos būtų, tai tikrai nebuvo. Turėjot netikčių, sakykime, šiuose rungtynėse, atsisveikino komanda su dviem žaidėjais iš Brazilijos, taip pat ir nežaidė jūsų kapitonas. Ar dėl to gavot ir daugiau žaidybinio to laiko ir kaip jautėtės, gaudamas daugiau pasitikėjimo trenerio? Nu, taip, turbūt dėl to ir gavau, bet ką, daug treniruoja, stengiasi, visada laukia to savo šansą ir tikrai labai laimingas, kad gavau aš tą šansą. Nemanau, kad labai jau prastai pasirodžiau, tai žiūrėsim, kaip bus toliau. Šansą gavo ir paties brolis, jaunesnysis brolis, tai turėsi turbūt su broliu apie ką pašnekėti vakare? Nu jo, bus apie ką pašnekėti, aptarsim, klaidas viens kito pasitarsim, kaip ką daryti geriau. Na kągi, sėkmės ir toliau, įsitvirtinant pagrindiniai sudėtį. Ačiū. Na, lyderių dvikova, tikrai teko rimtas išbandymas varžovų tvirtovėje ir na, pirmą kėlinę sugebėjot pasipriešinti, antrajame irgi tarsi kurį laiką įvarčių nebuvo įmušta, atkaklios rungtynės, bet rezultatas galutinis ne jūsų naudai. Kaip vertinat šį mačą? Labą vakarą. Pirmiausia, sveikinu Žalgirį su pergale, pelnyta pergale. O apie tą pasipriešinimą, nu, kaip susitinka dvi skirtingo lygio komandos, tai labai sunku kažką tai pastatyti, bet stengiamės, kovojom, rezultatą visi matė.
Na, turbūt šiek tiek ir neįprastos kai kuriems žaidėjams, ypač jūsų legionieriams ir sporto halės erdvės, nes jūsų arenoje vis tiek šiek tiek kitoks, kitokia yra aikštelė ir tribūnas visai greta, sirgalių savų palaikymas, ar turėjo šis namų faktorius, sakykime, įtakos? Tai taip, mūsų sirgaliai net nebejoju, yra geriausi Lietuvoje šiai minutei, ačiū jiems, o tos salės nu, visur skirtingos, kažkaip tai nesureiškinam, ar didesnį, ar mažesnį, išeinam žaisti futbolą. Kalbant apie komandos legionierius, na, paprastai labai rezultatyviai žaidžia jūsų brazilai, neveltui pati rezultatyviausia komanda buvo tik iš šio mačo futzalo lygoje, na, šįsik sudėtingiau jiems buvo pulti, turbūt irgi varžovo gynyba turi įtakos. Taip, be abejo, šitas dalykas turi įtakos, plus paprastas dalykas, Žalgiris treniruojasi 5 kartus, mes treniruojamės 2 kartus. Žalgiris prieš tai buvo praleidę vieną įvartį per 4 rungtynes, mes įmušėm tiek pat, kiek jie buvo praleidę, tai kaip ir visai neblogai yra, bet aišku, jie treniruojasi 5 kartus į savaitę, dirba presingui, dirba analizuoja, galiu pasakyti, kad netgi atskirai kiekvieną žaidėją analizuoja, tai čia aš nelabai matau kažkokio nustebimo, kad jie praleido vieną įvartį, kad mūsų legionieriams sunku buvo, faktas, kad sunku. Na kągi, ir turbūt turėsit dar nemažiau svarbes, o gal net ir svarbesnės rungtynės jau kitame turė, su Jonavos Vikingais tiek žaisti, pas save jau savo salėje priimsit juos ir turbūt ten jau na, maksimalus tikslai. Žinot, namų arenoje pas mus būna tik tai viena mintis dėl pergalės, nesvarbu, kas atvažiuoja, bet kaip gausis, žiūrėsim, kiek supratau, turim netekti dėl kitų rungtynių ir žiūrėsim, ruošimės tam, o kaip gausis, pasižiūrėsim. Na kągi, linkim, kad apgintumėt savo namų tvirtovę. Ačiū.